Labas visiems. Trumpas reportažas iš automobilio. Ok. Žinutė. Šiandienos žinutė yra tai, kad yra svarbu disciplinuotai judėti savo rezultatų kažkokių siekimo link, savo tikslų realizavimo link. Kai kurie iš jūsų, šiaip jaučiu, kad tai yra didelė dauguma mūsų kolektyvo, arba esate su tuo žmogumi, su kuriuo tikrai nuoširdžiai galėtumėt pasakyti, kad jaučiatės gerai. O jeigu nesat, jeigu esat vieniši, ypatingai tie, kurie esat pratę būti vieni, kažkodėl jaučiu, kad tai yra didžiąja dalimi kalba eina apie būtent vienišo žmogaus, vienišo vilko energiją. Jūs esat jau sutikę tą žmogų. Ir tarsi yra patarimas judėti žemiškai, paprastai, leisti viskam atsiskleisti. Jeigu jūs esat moteriška energija, tai ir būkit moteriška energija. Jeigu jūs esat vyriška energija, tai būkit vyriška energija. Būkit tokie, kokie esat iš tikrųjų. Neleiskit savo baimėms jūs užtrigerinti. Neleiskit įsijungti savo kažkokiem savisaugos instinktam ar mechanizmam, kurie pradės gręžti skylės jūsų smegenys ir lieps jums sukontroliuoti situaciją ir kažką blokuoti arba priešingai kažką užpilti žinutėmis ir taip toliau. Esmė yra ta, kad laikas yra išgirsti savo intuicijos balsą. Ir kas jūsų laukia, judėjimas teisinga kryptim. Kai kurie iš jūsų tik tais dabar pajausit gyvenime, ką reiškia judėti teisinga kryptim, ką reiškia būti tokiam unisone su savimi, su savo vertybėm, su savo pažiūrom, kada gimsta gražūs kažkokie tokie šviesūs, taurūs dalykai jūsų gyvenime, galbūt ryšiai taurėja, ar ne, ir atkrenta daug tokių visokių kažkokių neaiškių interakcijų, neaiškių ryšių, neaiškių žmonių. Viskas pasidaro aišku, kai kurie iš jūsų gal labai aiškiai pradedat matyti. Galbūt man toks jausmas, kad aš kalbu su žmonėmis, kurie jau padarė namų darbus, kurie pamatė, kas yra neverta investicijos. Galbūt tai skamba labai taip pragmatiškai, ar ne, labai taip oportunistiškai, ar ne, investicija, ne investicija, čia investuoti, ne investuoti. Bet aš tiesiog noriu pasakyti tą principą, kad kartais mes susiduriam su kažkokia energija, su kažkokiais žmonėms, su kažkokiom galimybėm. Ir kai galbūt mūsų senoji versija būtų labai laisvai dariusi kažką, ar ne, jūs galbūt dabar jau stabtelit ir leidžiat savo pagalvoti, kaip jūs čia jaučiatės ir ar verta yra tai daryti ar ne. Jeigu yra žmogus, su kuriuo jūs norite eiti į kažkokį darbinį ryšį, kažkokią darbinę galimybę, darbinį projektą, darykit tai. Todėl, kad tai nereiškia, kad jūs tai darydami staiga susižieduojat ir tampat partneriais visam gyvenimui, bet tas žmogus gali būti jūsų mokytojas ir galbūt jūs pakreips teisingą linkmę. Nebijokit, truputį paleiskit tas baimės arba tuos tokius
labai kategoriškus reikalavimus, ar ne, žmonėms, kad jau jeigu pakviečiu kavos, tai jau tai reikėtų laikyti kaip kažkokį ypatingą pasimatymą ir kad aš čia merginu arba čia labai jau noriu tam vyrui rodyti savo interesą. Atsipalaiduokit, truputį atsipalaiduokit. Gyvenimas yra paprastas ir jisai yra gražus tada, kai jisai yra paprastas. Ar ne? Kai kurie iš jūsų galbūt atrandat tą tokią labai gražią idėją, minimalizuotų namų idėją, kad daug tokių pašalinių visokių galbūt rakandų jums jie tampa nebereikalingi arba minimalistinėje ryšių erdvėje, ar ne, kada aš bendrauju su žmonėmis, kurie mane iš tiesų inspiruoja ir pakrauna, ar ne, ir kuriems aš esu reikalingas, negu kad bendrauju su daug, su bet kuo ir bet kur ir bet kaip. Ir lygiai tas pats galbūt romantiniai srity. Labai lėtas judėjimas naujos pradžios link, bet man atrodo, kad tai bus be proto gražu. Mes matom porą, kurią suveda kažkokia vidinė pajauta. Kažkas tokio, ko galbūt jūs nelabai ir galit taip racionaliai paaiškinti. Bet tai bus gražu, todėl kad aš matau labai žemišką judėjimą. Mes matom monetas ir galbūt tai ir rodo tą pradžią ne romantišką, o tiesiog galbūt tai draugystė, galbūt tai kolegiškumas, galbūt tai yra kažkokie... Nežinau, kad ir kas tai bebūtų, bet tai nėra romantiškai. Ir tame visame procese po truputį bunda širdis ir visi kiti reikalai. Ir tai atves į tokį labai gražų rezonansą. Daug gražios vyriškos ir moteriškos energijos, tokios gražios interakcijos. Patarimas yra susibalansuoti. Ir būkit kantrus. Norėjau čia dabar sakyti tokį pavyzdį iš savęs, bet susilaikiau. Kažkaip pasistengti tiesiog neprimesti žmonėms kažkokių versijų, neprimesti žmonėms kažkokių jūsų ateities vizijų. Todėl, kad eidami interakcijas, kai mes primetam savo viziją, savo lūkesčius, savo nuostatas, savo susidarytą įspūdį ant kito žmogaus, didelė tikimybė, kad mes nusvilsim. Tai nusvilsim tuo, kad nuvertinsim žmogų, kurį turėjom įvertinti, ar ne, ir tada bus, wow. Ar ne, ir kaip gaila, kad neįvertinau, arba įeisim į santykius, kuriuose pamatysim, kad esam santykė su žmogumi, kurio nepažįstam. Kodėl? Todėl, kad nematėm žmogaus. Primetėm kažkokį savo matymą, savo viziją ir nepamatėm to tikro žmogaus priešais save. Tai jo. Aš matau labai gražią porą, kuri lėtai juda į naujas pradžias, į naujus startus, tyliai, nesidraskant, nesiafišuojant, nesimaivant ir panašiai. Ir galbūt tai prasidės labai lėtai, labai žemiškai, labai per kažkokius kitus aspektus, kitas perspektyvas, ar ne? Bet po to viskas pajudės labai greitai ir labai sklandžiai. Tai tik tais patarimas yra subalansuoti savo erdvę, aplinką, save, pasirūpinti savo kažkokiais neišspręstais klausimais ar neišspręsti juos, pamedituoti, atrasti ramybę visame kame. Okay? Tikiuosi tai buvo reikalinga, tikiuosi kažkam tai tinka. Linkiu ramybės ir balanso. Ate.